Tai va, po biškį pradėjau plastikus dėt. Jau matot, patiokai vadinami, kaip ir daug lako. Nu, bet čia dėsiu sėdynę tenai ir taip toliau, tai tas reikalas nesimatys. Toliau, plius minus, viskas dedasi taip pat. Šponkės visas nuo senų plastikų prasidedat. Aišku, be šaibų pakišimo neišeina. Jeigu nori išgaudyti ten tarpus plius minus. Tai dar lempą nuskėliau netyčia, keldamas už apačios. Tai kitą lempą užsakiau. Kai ateis, pakeisiu biškį kitokį, irgi čia integruoti posūkiai, ten tralelia ir panašiai. Tai va. Tai va, galas, viskas čia gerai sueina. Atrodo taip. Nu aišku, ten nesitikėkit super, super vienodų visur tarpelių. Bet tikrai viskas yra labai proto ribose. Tai va. Nu va, galas uždėtas. Čia va, mato tokie kasiakai. Tai čia nuo kažko netenka į dažę. Čia viskas idealu buvo, bet transportavimo metu į aštrų kampą kažkokį matyt baladojas ir gavosi negerai. Tai va, čia yra lipdukas, bet jis yra užlakuotas. Aš jų prašiau, kad darykit žodžiu taip. Nu, aišku, čia ant lako yra tokių. Jeigu ant saulės spindulio va tokio blizgumo žiūrėti, tai yra lako tokių nubėgimų nelygių, bet kai žiūri tiesiai į tą, jisai kažkaip pasislėpia tas galas. Tai va, iš galo viskas sueina. Va šitie va tarpai ant tų plastikų, kur buvo prieš tai, čia buvo didesnis tarpas. Ant šitų viskas geriau prigludo. Tai va, taip atrodo galas. Va, pirmas neatitikimas. Tai čia to ant sėdynės tas dangtis, kur yra, ne? Varžtų skylės viskas okei, atitinka, bet matot, kaip atvėpęs tas kampas yra. Čia jau jam atrama ir jam jau nėra kur dėtis. Čia taip išlenkt neprisuksi irgi. Tai reikės šitą kampą pašamanint va taip, kad būtų lygiai. Tai šitoj plastmasiniai daly arba išpjaunat, arba išlydot su lituokliu skylę, kad tiltų šita ausis. Tada ją įstumėte vidų, kiek jums reikia. Ir su lituokliu analogiškai galit tokio pločio skylę, kai varžtas, ten yra sriegis kitoj pusėje iš tam plastike. Kiaurai prakišat, prisukat ir viso, pasaka lygiai viskas. Tai va, dabar jau niekas netvėpia. Atrodo šitaip, plius minus. Nu ką, kad pakeist priekį, reikia čia viską nuimt. Tai nedaug kas laiko čia iš tikro. Čia jau, kai nebuvo šoninių plastikų, tai va tik tai laidai, lempų. Ir šitą visą galvą laikosi ant šito laikiklio. Vienas, du varžtai. Toliau viskas susijungia iš atskirų dalių. Čia yra visa lempa kartu, jinai išsiema. Ir visą šitą nesąmonę reikia perdėti į naują galvą. Tai kartu komplektą per plastikų gauna tokių varžtų laikiklių, jokių guminių tokių, jeigu ten pas jūs pamestas, sudužęs mocas ar panašiai prikelinė, tokių dalykų nėra. Jokių komplektų, tik metalinių varžtų. Tai va, dar komplektą gauna kapikliuką naują irgi. Juoda spalva. Nu va, dedant snukį, nepamirškit šitą datčiką pajungti, jis turi žiūrėt, ta prasme, tokioj pozicijoje, taip kaip yra. Čia yra posvyrio daviklis, kai nuvirstat, mocas atjungia kūrą, ar degimą tenai priklausomai nuo motociklo modelio. Tai čia dar tokio šaibos aš esu pakišęs, dėl to, kad jisai suverštas net iki galo, ten dvi šaibos, kiekvienoj pusėje jos vibruoja. Tai jeigu turit kažkokį nepaaiškinamą garsą, ciksėjimą, tai gali būti čia tame bėda. Gamikliškai kažkodėl taip yra padaryta. Tai va, priekis viskas susidėjo gerai. Vienodai, gal ne čiučiut geriau negu buvo praeiti plastikai.
šitoj pusėje biški gal milimetras, gal pusė milimetro. Va čia matosi biški taip daugiau išlindę negu čia, čia lygiai po lempą. Bet daugiau viskas stoja į savo vietas be problemų. Nu va, kaip atrodo. Veidrodžius dėjau senus, posūkius kol kas atjungiau, turbūt kažkur dėsiu kitokius veidrodžius arba iš viso blankus, kur eliminuoja veidrodėlius. Tai vat, kaip čia viskas suėjo? Suėjo viskas, viskas puikiai. Nematau čia jokių kasekų. Čia tik tai kasekas iš Kinijos. Tai čia kažkokį lipduką gal klijuosiu. Kokią gal grafiką ar dar kažką. Stikliukas matot, va čia irgi. Čia irgi yra kasekas, čia nenusivalo. Tai čia irgi klijuosiu lipduką. Tai reikšmės neturi iš tikro. Tai va, bendroji sumoji, viskas čia gerai kol kas. Tai va, toliau priekinio sparno reikalai. Čia tos plasmasės irgi atėjo nedažytos. Čia senos. Gal senas dėsiu, dažytingiu. Tai netinka. Žodžiu, užsideda, bet ten tarpai visokie, tarambaram. Tai matosi, čia biški buvo padrošta. Ir nuimtas sparno kraštas, kad geriau priglūstų. Tai ir čia reikės daryti, manau, tą patį. Nuimti, kad jisai geriau suėtų. Tai va. Tie sparniukai netinka. Pažiūrėjau firmą kitaicų ZXMT. Ir tie plastikai, kurie pirkau, kurie atėjo irgi ZXMT. Tai reiškia, kitaicam vieną gamyklą gamina, žodžiu, visus plastikus. Tai vat. Bus taip, tai su fenu reikia šildyti kampą iš vidaus ir biški taip va palenkėt, kad jisai būtų labiau užlenktas, nes apačioj jisai nepriglunda, atvėpia biški, tai va su fenu pašildžius, palenkus biški, viskas gerai. Nu žodžiu taip. Tai va iš vidaus padrožė tą kampą. Su fenu pašildyt, labai labai pasiduoda detalė lankstymui, kai jinai yra šilta, tai be problemų viskas sėda gerai. Tai va, sena, nauja. Nu, aišku, čia logotipo nėra, sakiau kiniečiam, davai man padarykit, užlakuokit, jo, čia mes viską padarysim, žodžiu, tai padarė tik tai ninzę ant šoninių ir ant sėdynės dangtelio ten tą tokį logo, kur prašiau. Čia neuždėjo. Toliau ant šonų šiknos irgi turėtų būti ZX14. Ten irgi nieko neužklėjo. Nu, bet kažką mąstysiu savo. Tai vat. Dar vienas kasekas. Tai ant priekinio sparno netitinka vienas skylė. Ant seno irgi toj pačioj vietoj netitinka. Matyt, pradidino, uždėjau, galvojau, čia viskas ok, bet tvirtinimo skyliai yra irgi biškė toliau, tai staklės blogas, reiškia, pas kiniečius, ten pat skylė blogoj vietoj, tai va, reikės čia toliau skylę padaryti kaip tenai. Nu va, sparniukas vietoj. Tai va, daugiau šiandien nerinksiu, nes reikės užžeminti, ilginti šakę, tai bus patogiau be plastiko visas tas reikalas. Nu va, po biškį laisvų laikų pasiruošiu, surenku didžiasias dalis iš dviejų dalių. Tai ten šponkės perdedat, vidurius perdedat, laikiklius. Kaip atrodo,
netitikimų nuo tų prieš tai buvusių plastikų nelabai radau, kažką modifikuoti nereikėjo. Tai va, toliau žiūrėsim. Nu ką, šeštadienis yra laisvo laiko biški prie savo projekto pajudinti reikalą. Tai va, klijuoju izoliacinę medžiagą tuose vietose, kur išmetimas yra arti. Tai žodžiu, yra iš karto iš kiniečių, pagal modelius būna, vadinasi prekat, ta prasme, išpjauta būtent tą modeliui, bet kainuoja 20 ten ar 30 eurų, 35, dabar neatsimenu, du tokie, žinai, šūdai. Tai užsakyt, laukti ilgai, tai Lietuvoj bandžiau ieškoti, kad būtų vat būtent su paralonu ir folija ant viršaus. Yra tokie, kur kišti po radiatoriais, bet jie ten tokie labai ploni. Ir tikrai ten tos temperatūros nelaikys, ten jokas išsilydys, viskas, žodžiu. Tai visai per Google vedžiau. Ir paralona su folija. Ir ten, žodžiu, ko aš tik nevedžiau, kokių pavadinimų, nieko tenai neranda. Arba meta ten tą izoliacinės kaminų ten medžiagas visokias su stiklo vata ten tokia, jinai nelimpanti. Tai šitas turi būti, kad jūs galėtumėt priklijuoti su apatinė limpančia dalim. Čia folija, čia paralonas, tai yra 10 mm šitas, būna ir 5, bet žodžiu, Lietuvoje daug kur labai yra išpirkta tokių, nu nėra. Tai kaip vadin, jeigu kažkam reikės va, būtent tokios medžiagos, jinai eina gabalais, kad galėtumėt išsipjauti, patys pasidaryti, kokiu jums reikia. Vadinasi, variklio skyriaus izoliacinė medžiaga. Ir tokiais dalykais prekiauja tik tai tos firmos, kurios susiema garso aparatūrą. Tai va, tik tose parduotuvėse radau. Aišku, praguglinat pagal modelį tenai šitos. Yra modeliukas, kaip vadinasi. Būtent šitas įvedate Google ir ieškot pagal geriausią kainą. Tai aš radau 6 eurai su centais už 50 ant metro. Toks lapas. Tai nusipirkau du. Gal dar reikės ten kažkam kažkada. Tai gavos ten susintimo apie 16 eurų. Žodžiu, metras, kiek čia gaunasi? Metras ant metro gaunasi. Kvadratas. Tai vat. Tai darau taip, klijuoju šitą. Ir dar papildomai yra va tokia juosta senukose paprastai. Na, aliuminė tikrai tvirta. Ir dar ant viršaus tokia visą reikalą. Ir čia 100 metų tikrai niekas neišsilydys ir nepradegs. Tai va. Kam reikės? Kaip ir izoliacija garso veikia, galima ir kitose vietose kažkur po plastikais irgi tenai sklijuoti ir panašiai. Tai manau turėtų suveikti prilipimą žiauriai geras, priklijuoja viskas, jau nori atlupti, tai jau tas paralonas tikrai suplyš. Tai va, čia šoninis plastikas yra. Tai va, reikia padaryti du tokius. Ir dar tenais, mačiau, buvo kažkur ten ant šoninių paklijuota, nanų plastikų ir po boku biški. Gal ten, kad mažiau garsų būtų ir panašiai. Nu va, vieną detalę pabaigiau. Gaunasi kažkas tokio. Tai va, ta sidabrinė juosta, ko gera. Žiauriai gerai limpa, kaip ir ona paralonė, ne pa apačia, tai galit va taip kraštus užapvalinti, užspaus, dėl to, kad paralonas ten, tarkim, centimetras, ane, kad nesimatytų iš lauko per šitą skylę kraštų paralono, nes šitaip spaudžiat ir tikrai viskas labai gerai. Gal čia pereboras biški, tokį sluoksnį čia klijuoti, bet bus gerai tikrai. Nu ką, sekantis etapas. Prailginimas, grandinė. Tai su šitom šaibom nuėmimais visą laiką sunkumų būna. Sakiau jau prieš tai. Tai va, adapteriai sudėti. Grandinė yra 530. Pati geriausia, kokia gali būti. Tai 150
jungčių. Tai man reikės praktiškai visos, tik tai porą jungčių reikės nuimti. Tai strečinsiu ne iki pat galo, palieku vietos, kad būtų reguliavimui, tempimui. Buvau jau šitą dangtelį viską surinkęs. Galvojau, kad prakišiu, tenais suksis man ir taip toliau, bet nuimta bėgių kojelė dabar yra. Tai negalėjau laisvos pavaros įjungti, žodžiu. Nu, neprasisuko, turėjau vėl tą dangtelį nuiminėti. Kad prakišti grandinę, tai va. Ką šiandien bandysiu, jeigu spėsiu grandinę ir sužeminti. Tai va. Nu ką, grandinę uždėjau. Prisiknisau čia, žodžiu, normaliai. Po 10 prakaitų, tai... Prisuojasi. Naudoju tokią nesąmonę. Čia yra pats pigiausias kinietiškas. Kainuoja 15-20 eurų, man atrodo. Tai jeigu kas planuojat, nepirkit šūdas visiškas. Žodžiu, geriau tenai paukot, nežinau, kokį 50 ar kiek ten eurų yra biški geresnių. Tai kreivas, šleivas, visas čia klyba, viskas, žodžiu. Šlifuot reikia, kad tiesiai sustotų toliau tie pušpinai, kur yra. Pirmas tokiom plokštelėm presuojat, kad išlystų jie tiek, kiek reikia. Iš vienos pusės tokia dedasi. Iš kitos dedasi tokia plokštelė maunosi ant tų dviejų ir stumėsi. Nu, čia kokio YouTube'e galit pažiūrėti, kaip keičia grandinė. Tai matosi metalo rimtumas. Matot, va čia va tas įdubimas metalo. Tai didi iš kitos pusės. Ten iš kitos pusės tokios galvos yra, vat. Jos tame tarpe atsisėda. Ir, nu, žodžio, atrama. Tai presuojant šitą, presuojant su specialiu patvangaliu, tie pušpinai įspaudė net tą metalą. Tai matosi, kad jis yra čia kažkoks, nežinau, išsviesto padaryta, žodžiu. Tai pavargau, pravargau aš čia. Pirma buvo man čia taip liktai užsispaudę kažkaip. Bet užpresavus dabar jau viskas, žiūriu, gerai, čia viskas juda. Tai šitų presavimų diametras irgi yra svarbus. Kiek jisai turi būti išplėstas, ne iš lempos tenai, ne užkaltas ir panašiai. Tai grandinę aš naudojau tokią. Tai čia yra rimta grandinė. Dragui naudoja tokias, labai labai tikrai stipri, tai yra lentelė tokia internete, pagal šitą galite vesti į kokią Google Motorcycle Chain Rivet Table ar kažkas tokio ir išmeta tokią lentelę ir yra pagal grandinės modelį. Čia yra grandinės modelis, pas kitas nežinau, būna išgraviruotas ar ne. Tai rašo, koks diametras turi būti tos galvos išpresuotas. Tai pasiema tokį daiktą ir pagal tos specifikacijas, žodžiu, presuoja tenais. Tai, va. Tai kaip ir sakiau, iki galo nestrečinu, palikau vietos biškį, kad jeigu reiks, galima būtų patemti ir panašiai. Tai va. Tai va, toliau stabdžių žurnalių reikalai ir pas ką yra ABS'as. ABS'as, antipraslydimas, tai pas mane ABS'o nėra, pas mane yra tik antipraslydimas. Tai man nauja žarnelė stabdžių reikalinga tik tai iki šito cilindriuko čia, kur stabdys, pas ką yra ABS'as, pas tokį modelį arba pas bet kurį kitokį. Žarnelė eina iki pat ABS'o bloko ir sukasi tiesiai ABS'o bloką, tai jums ten nemažai reikalų būtų ir baką nuiminėti ir visus kitus dalykus. Kitas dalykas, prailginus, nebetinka ilgis ABS'o daviklio laido. Tai yra GTU tokių perechodų pirkti. Nu, mano modelį konkrečiai tik tai Amerikoje yra. Tai kainuoja ten kažkas, neatsimenu, ir 40 dolerių ir 50, nu, tai plus ten siuntimai, muitai, laukimai ir taip toliau. Tai tiesiog prailginsiu tiek, kiek reikia ir ir viskas. Nu ką, dar vienas savaitgalis žaidimo. Tai dabar žeminsiu važiuoklę.
tos kaulus vadinamus. Dedu reguliuojimus tokios firmos. Reguliuojasi nuo 1 iki 3,75 colio, kiek atsimenu. Tai žodžiu, priėjimas čia toksai, nu, turint rimtą keltuvą motociklo, nebūtų labai sudėtinga, bet tokie dalykai čia būtini yra pakelt. Atlaisvint biškį važiuoklės spaudimą. Tai tas varžtas turėjo atsisukti gana nesunkiai, bet net su smūginiu pistoletu, ten žodžiu, vos aš jį atsukau. Nuo senatvės matyti, ten prikepę, prirūgį ir panašiai. Tai va, dėsiu reguliuojimus. Tai šitos likoties reikėjo nuimti išmetimą vienoj pusėj dėl to, kad varžtai trūksta per kelnes, trukdo per kelnes išlysti. Tai va, žaidžiu toliau. Nu, šiaip tai nuėmė viską, tai va, atrodo taip. Reikia sureguliuoti tarpus, kad būtų vienodai. Pradinis taškas. Ir tada dedasi į seną vietą, tik mocį jau tada reikia kelti į viršų, kad pagauti tą skylę, nes dabar skylės netitinka čiučiu, tai su juom yra taip. Kai spaudi ją pačią, čia yra tokia žyma lower. Kai suki šitą centrą į apačią, mocas ilgėja. Kai ilginė, ta prasme. Kai šita starpas ilgėja, mocas žemėja. Čia toks kaip priešingas variantas gaunasi. Ne kai mažini tarpą jisai žemėjo, kai ilginė tarpą jisai žemėja. Tai va. Bandysiu čia dabar įkišti tą skylę kažkaip. Tai va, žodžiu, trijų dalykų reikia, trijų stovų realiai tvirtinimo. Tai priekinis ratas, būtinai šitas lifteris, kad galėtumėt mocą stabiliai laikyti, kad važiuoklė nekristų. Tai jo prireiks ir šito būtent va dalyko labai patogus. Jisai šitą rankeną sukysai, ne taip kaip tie būna oriniai, tie kur užpumpuoji, po biškį negali leis šitą suki ir jisai leidžia po čiučių žirklinis. Tai priekinės važiuoklės reguliavimai bus labai gerai. Tai vat, kad pataikyt šitas skylės, o dabar yra idealiai. Kitoj pusėj tik biškį reikia, nu, to prasme, sulygint. Tai reikia kelti galinį šitą svingarmą visą. Jisai dabar yra atpalaiduotas, jūs net jį su ranka lengvai galėtumėt aukštyn žemyn kelti. Tai arba imat dar vieną tokį keltuvą ir ieško tokio taško pakelimo, kad tos skylės išsilygintų, arba prašot pagalbos draugo kažko, kad jum pakeltų ir prilaikytų, kol jūs iki šitą varžtą. Tai va, toks reikalas. Tai tokia vieta, jeigu turit tokių daiktų, rekomenduoju tada sukti pagal newtonus, mano atveju PM9 newtonai. Dabar dinamometrinių raktų dafiga kas gamina. Yra ir labai pigių, yra ir labai brangių, ten tie elektroniniai jau, kurie yra, žodžiu, mygtukais ten nustatot ir panašiai. Toks raktas kainuoja vidutinę kainą dažniausiai apie 50 eurų panašiai. Tai aš turiu įvairių dydžių, įvairių galingumų. Šitas yra iki 220, tai aš jau pažiūrėjau, kad motociklė nėra nei vieno varžto, kuris tokiu momentu būtų prisukamas. Tai didžiausias, kokį radau, man atrodo, buvo 135. Tai buvo sankabos, kitoj pusėj pagrindinis varžtas ir priekinės žvaigždės varžtas. Ir galinis irgi žvaigždė, ne žvaigždė, o galinis varžtas prisukti irgi kažkas ten apie 130, dabar neprisimenu. Tai va, tai užveršiu pagal newtonus ir viskas. Biškį pareguliuosim, pažeminsim. Tai turbūt taip pagalvojau, kad šiandien nežeminsiu. Galvojau ir priekį ir galą žeminsiu, bet pagalvojau taip, kad pirmoji vietai turbūt reikia užsidėti plastikus ir žiūrėti, koks yra tas klirensas. Nes per daug sužeminus irgi po to gulintis mentai ten ir panašus reikalai
apsunkins visą tą reikalą. Tai šiandien turbūt palieku taip, kaip yra. Ai, galvoju, pareguliuosiu, kaip buvau planuose paleisti pusantro 2 colius. Tai 2 coliai bus 5 cm. Tai pasukau. Čia pasižiūrėjau, kiek buvo čia, kiek turėtų būti. Tai dabar pasukau iki 99 mm. Tai realiai, kiek čia 12-11 mm. Ten prailginau ant tų. Ir paskiau tik tai pamačiau, kiek pasėdo. Pasukus 12 mm, taip smarkiai galas pasėdo, kad atsiremė numeris į ratą ir viso, čia taip nevažinėsi, aišku, tai reikės sukti atgal. Nesitikėjau, kad tiek mažai pasukus, tiek daug galas užėmėjo. Gerai, reikia sukti atgal. Čia taip nevažiavimas bus. Tai vat kitas dalykas, paleidau žemiau, kad numeris nesiliestų. Nu, numerį bet kokiu atveju reikės kažkaip versti labiau į viršų, aišku, neaišku, kaip čia su technikinė bus. Reiks kažką galvot, ar technikinį kitą numerių laikiklį dėti kažkokį ilgesnį, kad numeris būtų daugiau išneštas į lauką. Nu čia bėda, kažką sugalvosim. Tai kas žeminat ir dedat fiksuotus kaulus, ta prasme, kas dedat tokius tik žeminimui skirtus specialius, tai ten reguliavimo jokių tenai nieko nėra, ten įdėjot ir viskas. Su reguliuojimais yra kitaip, biškį tai būtinai turit slankmatį turėt tikslų pageidautina ir matuojat atstumą, nu tarkim, kas dėsis va tokius pačius, jo, nuo juodos dalies vidinės pusės ir šitos dalies vidinės pusės juodos, matuojat vienoj ir kitoj pusėj, kad būtų identiška viskas, susireguliuoja idealiai visiškai, jokios paklaidos. Tai šitos nepamirškite irgi stipriai reikia labai priveržti. Kontrgaikės čia taip pat kaip ir su grandinės įtempėjo ir panašiai. Tai jokių loktaitų, nieko tepti nereikia. Tai vat tiesa, dar gali reikėti pareguliuoti amortizatorių tenai stiprumą, nes kai mocas prasilgina, jisai gali pasidaryti toks labiau spirokliuojantis. Tai reikėtų sustandinti. Čia jau aišku, pagal svorį kiekvieno jau bandymo eksperimento būdu reikia daryti. Tai vat kol kas paliksiu tiek. Sužeminau nuo 7,8. Trampinkė 8,5,40. Tai čia vat kiek čia gavosi. 2,7 mm eigos. Bet kiek bendrame tame, nežinau iš tikro. Sudėsiu plastikus, žiūrėsiu, koks klirensas yra. Nuo žemės turiu minį, jeigu reikės, pareguliuosiu vėl, tai labai super lengvai reguliuojasi, čia nežinau, 2 raktus reikia turėti ir gatvės savo galit pasiaukštinti, pasižeminti, kiek reikia, tai jo, technikiniai be problemų galima, jo, tiksliai, technikiniai galima užaukštinti, kiek norit, grįžot iš technikinės, bum, susižeminot vėl, nėra jokių problemų, aišku, su priekiu taip greitai nebus, priekį sužeminot ir viskas. Tai vat aš kaip pirkau, tai susidėjau handlebar risers, vadinasi, tai yra coliniai adapteriai, kad rankenos būtų aukščiau, kad, nu, patogiau būtų ten keliauti, važiuoti ir panašiai. Tai tuos turbūt išiminėsiu, nu, pirmą matysiu, kaip ten tas užeminimas priekį atrodo ir tada bus matyti, ką šiandien turbūt užteks čia žaist. Tai vat, žiūrėsim kitą dieną. Nu va, kaip atrodo. Tiek išneštas. Čia ne visai dar liko koks colis. Galima būtų dar ilgesnė daryti, bet jau ten nebus grandinės reguliavimų vietos. Tai biški trumpesnė gavosi, bet viskas čia gerai. Tiek išlindęs ratas.
atrodo visai neblogai. Susėdinė taip. Ką, paskutinis etapas. Kai žeminau važiuoklę, nepadariau video. Sužemintas priekis. Tai va, dabar dedu plastikus. Tiek laiko praėjo jau, kai viskas išrinkta, jau neatsimenu niekur, koks čia varžtas buvo. Metodam tai, kad dabar čia bus visas tas reikalas. Tai va, kiek nuo žemės atstumas. Kokie 7 cm gal panašiai. Tai važinėsiu atsargiai pradžiai, matysiu. Liečia, neliečia, tikiuosi nelies. Daugiau žeminsiu. Žemint tikrai nežeminsiu. Prasme, gatvėj turiu omeny. Jeigu kažkur ten trasai, tai galima ir pažeminti daugiau, manau, bus. Nu ką. Projektas baigtas. 95%. Tai daugiau nefilmuosiu, tenai nebus apie ką. Kas liko padaryti, tai užpildyti galinį stabdžio skysčio, norint galinį. Pritvirtinti šlangelės kitai biški. Tai numerio laikiklis. Reikėjo biški pamodifikuoti, bet dabar yra gerai. Tai užsakiau biškį kitokį tenais, nes čia reikėjo įpjauti, čia tas lydinis silpnas, tai ten jisai trūko biškį vienoje vietoje, dabar laikosi, bet kažkaip man nelabai patikimai, tai perdarysiu kitaip. Tai va, apie plastikus. Spalva bendroj sumoj, tai tikrai aš patenkintas. Traukinys pravažiavo biškį, negalėjau kalbėti. Tai spalva tikrai gera. Kas liečia finalinį sudėjimą, šitų šoninių visų didelių niuansų nebuvo. Viskas tiko. Kitoj pusėje tik tai biškį reikėjo pakariauti. Šitoj vietoj tas plastikas užsikabina už šito. Nežinau, ten pusę valandos, valandą aš ten žaidžiau, niekaip man tenėjo jo sukabinti. Tai reikėjo po to tą šoninį nuimti, va šitą tokią čia išsiemą dalis. Tai va čia toks tarpas liko, jisai vis tiek, bet jisai aš prisimenu ir ant praeito plastiko. Tas tarpelis buvo, kadangi ne plastikai buvo sidabriniai šviesus, tas tarpas matėsi labiau. Ant tokios spalvos to tarpo čia praktiškai nesimato, tai tik tai pliusas. Apačioj viskas susidėjo gerai. Tai kas liko uždėti šitas dvi detalės. Ir čia patinis toks irgi karboninis, tenai karboninė dalis. Imitacija turiu mini karboninė. Tai tuos sudėsiu vėliau. Dar reikia pirmas žibintus pažiūrėti. Buvau pasižymėjęs kaip, nes su žemini priekį galą, tai žibintai jie vis tiek. Švietimo tas kampas, jisai manau paėjo. Reikės patikrinti paėjo, nepaėjo. Tai vat. Tai kaip ir sakiau, kai kurios detalės tikrai suėjo žymiai geriau, negu buvo prieš tai, nors plastikai, ta pati firma, turiu mini aftermarket, ne originalus. Tai bendroj sumoj viskas ok. Tai varžtų liko, kaip visada. Vardžiau, tai aš čia, kiek čia tų mėnesių praėjo, neatsimenu dabar net. Liko varžtų krūva. Tai ten bus nuo tos dalies, nuo čia kažkiek. Ir tokių, kur, nu, neprisimenau, tiek laiko praėjo, kai išrinktas mocas, tai visą laiką sukau, taip žinai, metodam tiką. Tai išsiaiškinsiu šitą dalyką vėliau. Tai nuo kiek nuo žemės jisai yra. Nu, čia, nu ne, gal čia 10 cm gal nėra, plius minus. Tai va, taip ir paliksiu, manau. Ai, tiesa, dar dėsiu
strapsai vadinami specialus, kur su žemini priekį, ta prasme, startuojant trasoj. Bet šitas dalykas naudojamas tik tai, kai trasoj važiuoji kelyje, ne, nes ta plunksna visą laiką gaunasi, jinai suspausta, supresuota, tai ilgam laikui palikti taip nėra gerai. Atvažinėjo ten savo varžybas ar kažkur ten, nežinau, su draugais pasportavot. Viskas, mygtuką paspaudėt, bom, atšoko originalią važiuoklę. Turiu minti tokį, kokią dabar yra viskas važinėt gatvėj. Tai kas liečia valdomumą, kol buvo prailginta ir sužemintas galas, turiu minti vidurys, tai kažkaip į posūkį taip keistas toks jausmas buvo vaire. Bet, nu, nieko kritiško. Buvo nesužemintas priekis dar. Kai sužeminau priekį, kažkaip pagerėjo tikrai. Pasijautė, kad biškį geriausiai į posūkį eina ir guldosi. Aišku, guldyti tiek nebegalėsi, kiek galėjai seniau, kadangi sužemėjo mocas, sumažėjo tarpas. Tarp kojelės, tarp išmetimo, jeigu smarkiai guldysi, tikrai lėsi, nudroš ir panašiai. Tai kadangi aš neguldytojas, aš nemoku šitų dalykų, tai man neaktualu. Tai va, kai su žeminimą dariau priekio, filmavau viską, bet ištryniau netyčia tos video žodžių, tai sužeminau nedaug, apie colį, tai ten apie 2,5 cm kažkas plius minus. Vietos žeminti dar tikrai yra. Čia tai tokia plasmasė neuždėta trūksta, nu tai tarpas, nu toks. Tai per plunksną žeminti daugiau nėra prasmės. Kadangi dėsiu tuos trapsus ir, žodžiu, po to ten nebebus chodo visiškai. Tai va, ką čia dar? Kaip ir viskas. Kvikšifterį susidėjau irgi. Tai reikia pareguliuoti, patesto daugiau. Kadangi man nelabai patinka, kaip jisai dirba. Tai va, daugiau video dalių nebus. Čia jau paskutinė. Liko smulkmenas, tai ten jau kaip ir nelabai yra apie ką pasakot. Tai va, kas norit pirkti neoriginalius plastikus iš Kinijos, drąsiai, už savo kainą tikrai verta. Aišku, jeigu turite idealius originalius, idealas, ir norit tiesiog pakeisti spalvą, tai aišku, darykit originalą, kuriuo meni, dažykit. Arba hydro dipingas, o čia yra hydro dipingo būdu padaryta, kur merkia į vandenį, tenai, žodžiu, galit pasigūglinti. Tai Lietuvoje tokių firmų yra labai daug. Aišku, aš įsivaizduoju, kad už tokio dydžio, tokio sudėtingumo plastikus nudažyti, ta prasme, turiu meni, tuo metodu kainuotų, nu, turbūt dvigubai negu kainuoja aftermarket plastikai. Bet jeigu nori daryti savo ledą, visišką ledą, originaliam stovi, vat, plastikai originalus, tai manau tikrai verta. Mocas čia ne kasdienis dalykas, prabangos reikalas, hobio reikalas, tai kas nori turėti gražų gerą daiktą, negailėkit, investuokit, pačiam bus malonu važiuoti. Tai va, kaip ir viskas. Visio, paka visiems.